Pažvelkite į tamsą už lango. Sniegas tyliai krenta dengdamas žemę tankiu baltu šydu. Gatvių žibintų šviesoje tai atrodo stebuklinga. Tiesa, netrukus šventė, netrukus jis pasibels į kiekvienas duris. Gerasis senelis su balta barzda, raudonais kailiniais, su dovanų maišu ant nugaros. Jūs mokėtės eilėraščius, kad jį pradžiugintumėte, jūs šokate rateliu aplink eglutę, uždegėte žiburėlius, jūs laukėte stebuklų. Bet jei prieš 1000 metų atsidurtumėte žiemos miške ir pamatytumėte figūrą, besibraunančią per audrą, paskutinis dalykas, apie kurį pagalvotumėte, būtų eilėraščiai. Jūs melstumėtės visiems žinomiems dievams, kad jis praeitų pro šalį, nes tas, kurį šiandien vadiname seneliu Šalčiu, savo tikrojoje pirminėje išvaizdoje nedovanoja gyvybės, jis ją atima. Sveiki atvykę į Telltales istorijas Janinos B. Šiandien mes nuplėšėme šventinę blizgančią girliandą nuo svarbiausio naujųjų metų simbolių, kad pamatytumėm, kas iš tiesų slepiasi po gerojo burtininko kaukę. Pašalinkite vaikus nuo ekranų ir užrakinkite duris. Ši istorija persmelkta kapo šalčiu ir sustingusiųjų krauju. Nerkime ledinę istorijos tamsą, būkime sąžiningi savo. Ar jums niekada neatrodė keista dėl šio įvaizdžio? Galingas senovės senolis, kuris valdo šaltį, stichiją, visiškai priešiška žmogui. Mūsų platumose šaltis reiškia mirtis. Tai tyli, neskausminga, užmigdanti, bet neišvengiama mirtis. Kodėl mes, žmonės, kur protėviai šimtmečius išgyveno snieguose, nusprendėme, kad šios mirties vadovas turi būti geras? Atsakymas paprastas ir ciniškas, tai didžiausias prekybinis ir ideologinis melas per pastaruosius 100 metų. Tas ne raudonveidis senelis, kurį jūs pažįstate iš atvirukų, gimė tik 1930 metų pagal Sovietų partijos funkcionierių įsakymus. Jiems reikėjo sukurti pasaulietišką kalėdų pakaitalą, pakeisti prastą. Jie paėmė senovinį tonizuojantį įvaizdį, kastruodami jį, atėmė bauginančią galią ir įteikė maišą su mandarinais. Bet kolektyvinę tautos atmintį taip paprastai neištrinsi. Senovės folkloro genai saugo tikrąjį šio padaro vardą. Ir jis turi daug vardų. Vienas baisesnis už kitą. Triskun, Studiniec, Maroska. Bet baisiausias, seniausias jo vardas yra Karačiūn. Pajuskite šį žodį, kaip jis skamba ant liežuvio. Karahūnas. Kas slepiasi po kauke? Senovės mirties dievas. Kaip lūžtančių kaulų traškėjimas atšiauriame šaltyje. Slavų mitologijoje tai ne tik žiemos dvasia, tai požemio pasaulio dievybė, tamsos ir šalčio valdovas. Jo laikas žiemos saulėgrįža. Trumpiausia diena ir ilgiausia juoda naktis per metus. Senovės slavai tikėjo, kad būtent Karahūnas sutrumpina šviesų paros laiką, įvarė saulę į požeminį kalėjimą. Jis yra pikta dvasia, atnešanti pražūtį gyvuliams ir žmonėms. Įsivaizduokite šį įvaizdį. Atsiskyręs kaimas, užpustytas sniegu, iki pat stogų, miške kaukia vilkai, o namuose šalta, nes baigėsi malkos. Ir kažkur ten, tamsoje, už plonos rąstų sienos, jis vaikšto. Ne raudonų puošnių kailių. Jos spalvos yra mėlynos kaip mirusiojo oda ir baltos kaip šarma ant užšalusių blakstienų.